Ar jau galim, kolegos? Tiek tikrai? Dar ne? Jau. Ministrė, tai galbūt iš karto galėtumėt pasakyti, kokie derybų rezultatai, ką sutarėt ir kokius naujus. Tai kaip žinot, šiandien tęsiasi derybos su 4 iš 5 profesinių sąjungų vienijančių švietimo darbuotojus. Tai yra Lietuvos švietimo ir mokslo profesinė sąjunga, LAMSU, Solidarumas, Sandrauga ir radome sutarimą. Kaip žinote, pasiūlyme beprecedentį lėšų kiekį iš vyriausybės darbo užmokesčio kėlimui. Tai yra kitiems metams 343 milijonai. Tai suteikia galimybę nuo metų pradžios tiek mokytojams, tiek dėstytojams kelti darbo užmokestį 10% ir antrąjį kėlimą daryti dar tų pačių metų rugsėjo mėnesį. Tai kitais metais bus darbo užmokestį švietime keliamos 2 kartus. Taip pat aptarėme ir klasių dydžius. Radome sutarimą, kad klasių dydžiai turėtų mažėti. Pirmieji žingsniai, kaip žinome, negali įvykti visose savivaldybėse. Tad savivaldybės, kurios galės tai daryti dėl infrastruktūros ir kitų kriterijų, tai galėtų pradėti daryti jau nuo kitų metų rugsėjo, formuojant klases, jas formuoti mažesnės, mažinant pagrindiniam viduriniam iki 4 mokinių, nuo 30 reikštų iki 26 būtų tas minimalus maksimumas, pradinėme mažinimas galėtų siekti 2 mokinius, tai yra nuo 24 iki 22 mokinių. Suprantam, kad darbo užmokestis ir tie įsipareigojimai, kurie yra numatyti šios vyriausybės, visi yra įgyvendinami tiek nacionaliniam susitarime, tiek vyriausybės programoj, tiek sutartise esanti su visomis profesinėmis sąjungomis. Tačiau, kas buvo svarbu ir šioms 4 profesinėms sąjungom, užtikrinti ir tolimesnę eigą, kad darbo užmokestis nesustotų ties šios vyriausybės kadencija, tačiau būtų didinamas ir toliau. Sutarėme, kad iki kitų metų, gegužės, kartu parengsime planą, kaip toliau bus didinamas darbo užmokestis ir po 24 metų. Džiaugiuosi, kad tariantis, ieškodami kompromisų, atsižvelgdami ne tik į norus, bet ir į valstybės galimybės, pavyko rasti sutarimą. Šis, tačiau streikuojant visiems arba beveik visiems mokiniams, mokykloms bus sunku net užtikrinti mokinių saugumą dienos metu, tad tai turės prisimti tėvai. Tad suprantam, kad streikas sukelia visiems daug nepatogumų, ypač mokiniams, jų tėvams, mokyklų administracijom. Tai tikiuosi, kad leisės ir ši profesinė sąjunga į dialogą ir sutarimą rasime. Bet kodėl taip yra, ministrė? Kodėl va, su vienom profesinėm sąjungom pavyksta rasti sutarimą, sutarėte, su viena nepavyksta? Kokios priežastys? Tai matyt, reikėtų kalbėti ir su pačiomis profesinėmis sąjungomis, su kitomis. Iš tikrųjų, ieškome sprendimų, ką būtų galima padaryti, suprantant ir valstybės galimybės, leidžiantis į kompromisus, ieškant dialogo, tačiau su šia vienintelė profesinė sąjunga matome, kad kol kas į tuos kompromisus leisdavo sunkiai nuo pirminės pozicijos, kuri išties yra nepakeliama valstybei, nėra atsitraukiama, o mano darbas yra suderinti tiek valstybės galimybės, tiek poreikius. Tai jeigu galėčiau prispausdinti pinigų, kiek visi nori, matyti, galėčiau padaryti, bet mes turime atsižvelgti į valstybės galimybės, tai džiaugiuosi, kad tai įvertina 4 iš 5 profesinių sąjungų. Tikiuosi, tai supras ir viena likusi. Bet atsakymą savo turite, kodėl jinai nesutinka su sąlygomis? Koks jūsų matymas, kodėl? Neturiu atsakymo savo, kodėl nesutinka, matyti, neturi poreikio sutikti. Jei iš ministrė gerai suprantu, tai ta viena profsąjunga streikuos tą visą mėnesį, bet visiškai jokių naujų pasiūlymų jai nebus. Tas pats, kas ir kitom pasiūlytom. Dėl darbo užmokesčių ir bendrai finansinių galimybių su šitais pateiktais siūlymais visos valstybės galimybės yra išsemtos.
kažkokių geresnių sąlygų tikrai nebus, nepriklausomai bus streikas ar nebus streiko, finansinių galimybių didesnių negu pasiūlytos, kurios jau dabar yra be precedentės, tikrai nebus. Mes kalbamės ir toliau, man yra svarbus kiekvienas mokytojas, nesvarbu, kokiai profesiniai sąjungai priklauso ir ar apskritai priklauso. Nežinome, kad didžioji dalis mokytojų nėra jokiose profesinėse sąjungose, dėl to važiuoju ir tiesiai į mokyklas kalbėtis tiesiogiai su mokytojais, nes tos problemos, kurias patiria mokytojai, iššūkiai, su kuriais susiduria, ne visada reikalauja šimtų milijonų ar net milijardų, tai ieškome, ką dar galėtume padaryti, kad sąlygos mokytojams gerėtų, tačiau finansinių galimybių daugiau, be to, kas yra pasiūlyta, tikrai nebus. Tai čia taip išėmė, kad tas streikas dėl nieko visą mėnesį? Nežinau, dėl ko išties yra streikuojama, yra netikima, kad bus. Tai suprantam iškeltus reikalavimus, tačiau jie yra visiškai neįgyvendinami ir jie reikalauja grubiai trigubai didesnio biudžeto, negu jis yra dabar. Tai tokio niekada nebus. Tai tikėjomės, kad tai yra pirminė pozicija ir bus leidžiamas į derybas ir derybų keliu surasime kažkokią tarpinę stotelę, kur pasieksime tiek galimybių, tiek norų konsensusą. Tai tą pavyko padaryti su keturiomis profesinėmis sąjungomis, tačiau su šito nepavyko padaryti. Ar turite atsakymą, kiek mokytojų rytoj streikuos? Kol kas neturime, žiūrėsime ir suprantam, kad gali pasirinkti ir trukmę, gali vieną dieną streikuoti, kitą ne, paskui vėl streikuoti. Tai yra sudėtinga sekti ir labai daug girdime ir nuo gastavimų ir iš pačių mokyklų. Procesas yra gana chaotiškas, nežino, kiek streikuos, o turi pasirūpinti ir mokinių saugumu, ugdymo procesu. Tai matome, kad mokyklose bus grubiai trys variantai, kartais net toje pačioje mokykloje visi trys. Tai viena yra, kad bus tęsiamas ugdymo procesas, nes mokytojai nestreikuoja kai kurie. Kitas variantas, kad bus galima pasirūpinti mokinių saugumu, jie galės atvykti į mokyklą, tačiau nebus vedamos pamokos, bet jie bus suteikta priežiūra, kad užtikrint saugumą. Ir matome trečią variantą, kad net nebus galimybės, kad priimtų mokinius į mokyklas, tad reiškia visa našta ir krūvis teks tėvams, globėjams, kurie turės surast būdų, kaip pasirūpinti vaikais, kurie negalės atvykti tiesiog fiziškai į mokyklas. Tai suprantam, kad yra labai sudėtinga situacija ir našta krenta visiems dėl to. Jei aš gerai suprantu, čia toks kaip ir dežavu ministrė, nu 18 metais su viena nepavyko susitarti, dabar vėl tas pats išeina, ar su to pačia profsąjunga, ar su jie gal kabūt problemos kažkokios yra? Negalėčiau atsakyti, kodėl nepavyksta susitarti, dėjau visas pastangas, susitikimų buvo begalė, kai vos ne kiekvieną dieną susitikdavom, pateikti siūlymai, nusiūsdavom juos, teiksime vėl atnaujintą siūlymą, atsižvelgiam ir jų išsakytus, daugiausia išgirstam, aišku, iš spaudos jų reikalavimus, tai atsižvelgiant ir juos, ir į valstybės galimybės, dar šiandien išsiūsime atnaujintą pasiūlymą. Tikiuosi, kad pavyks susitarti. Jūs tikit, kad pavyks susitarti? Jeigu jie pasakė savo reikalavimus, kurie sakote, kaip jūs tris kartus didesnį. Kalbate apie piniginį. Jeigu neatsitrauks nuo tų reikalavimų, tai sudėtinga, aišku, susitart, bet aš tikiu, kad suprasi ir valstybės galimybės. Ačiū. Ačiū. Taip, tai tarki žodį. Taip, tai šiandien baigėm derybinį procesą. Yra pasiekti susitarimai ir pagal visas procedūras, kaip suprantu, artimiausiu metu bus atiduoti susitarimai įvertinti socialinės apsaugos ir darbo ministerijai bei finansų ministerijai. Taip pat mes pirmadienį organizuojam savo tarybą, kuris vertins pasiektus susitarimus ir vertins, ar jie yra priimtini ar nepriimtini. Tai norėčiau akcentuoti tam tikrus dalykus, kurie yra pasiekti ir yra pirmas dalykas, tai yra mokinių skaičiaus mažinimas, bus keičiamas vyriausybės nutarimas, tai yra sutarta ir kaip minėjau ministras, mokinių skaičiaus mažinamas iki 22 ir 26 mokinių vyresnėse klasėse. Toliau antras susitarimas yra tai, kad bus keičiamas mokymo lėšų metodika, nes mes esam minėję, kad
veiklų metodikoje esam įvardinę ne vieną klaidą ir trūkstamas finansavimas, tai yra sutarta, kad iki kitų metų balandžio pirmos dienos bus susitarta, kaip tos klaidos bus taisomos ir tam bus reikalingas papildomas finansavimas, kuris bus skiriamas. Toliau, kaip minėjo ministras, kitais metais vyriausybės bus vykdomas įsipareigojimas ir rugsėjo pirmai dienai bus pasiektas mūsų 19 metais sutartas su praėjusiu vyriausybė, kad bus pasiektas 130% VDU, tai mokytojams atlyginimai didės tiek nuo sausio mėnesio, tiek ir nuo rugsėjo mėnesio. Tuo pačiu yra susitarta, kad kitais metais iki gegužės pirmos dienos mums bus sudarytas planas, kaip mokytojų atlyginimai didės iki 28 metų, nes pagal dabartinį ir partijų susitarimą yra parašyta, kad iki 2030 metų daugiau kaip ir didėjimo nelieka, o yra palaikymas tas 130. Tai mes galvojam, kad šitas mūsų netenkina ir su ministerija radom kompromisą, kad kitais metais vis dėlto sudėliosim planą, kaip toliau mokytų atlyginimai auks. Ir taip pat dar vienas susitarimas, kuris buvo mūsų iškeltas reikalavimas, tai yra dėl švietimo pagalbos ir iki mokyklinio ugdymo finansavimo problemų, kas yra savarankiška savivaldybės funkcija. Tai sutarta, kad bus trišalių formatu, tai yra savivaldybių asociacija, ministerija ir sutartį pasirašiusios profesiniai sąjungos. Kažkokiu formatu, kaip sakiau, trišalių formatu, tai visos tiek švietimo pagalbos finansavimo problemos, tiek iki mokyklinio ugdymo mokytojų padėjos ir visos problemos bus sprendžiamos ieškant kompromisų tarp visų institucijų. Sakykit, jūs šitas lenteles pas ministrą atsinešėt, ar ministras davė? Ne, šitas lenteles mes profesiniai sąjungą pasidarėm. O tai ministras jūs sutiko, ką atsinešėt visus šitas lenteles? Mes preliminarius, kadangi antradienį vyko derybos ir preliminariai buvo formuluotės atsiūstos ir paprasčiausiai buvo trūkumas dėl tam tikrų datų ir tikslinimas. Tai datos atitiko, reiškia, visos? Datas šiandien mes sutikslinom. Tai čia lentelėje prištos tos tikslios datos. Taip, šiandien. Pataikyt, reiškia. Nes derybinių procesų metu tas buvo padaryta. Sakykit dabar, dėl, jūs sakot, kad sutarėt, yra sutarimas, ar tai reiškia, kad viskas, nebestreikuosit, jūs atsisakot tos minties? Nes nelauksit pirmadienio? Ne, aš negaliu sakyti, aš įvardinu tai, kas šiandien buvo sutarta. Ir pirmadienį, kaip minėjau, mūsų taryba daro tarybos posėdį, vertins tarybą, prims sprendimą, ar tarybai tinka rasti sutarimai, jeigu tinka, tai tada kolektyviniai sutartis bus pasirašyta, jeigu netinka, tada bus priimti atskiri sprendimai. Bet jūs kaip mato dabar, tarybai tiks? Nu, aš negaliu sakyti, ar tarybai tiks, nes pirmadienį, kaip vyko mūsų tarybos posėdis, praeitą pirmadienį už vakar, tai buvo nuspręsta, buvo įvardyta, kuria linkme juda darybos, tai buvo nuspręsta, kad tęsti darybas ir laukti galutinių formuluočių. Tai taip. Sprendimas dėl galimo streiko pirmadienį. Taip. Kaip jūs pats matot, ar jis realus dabar, ar mažiau realus, negu kad buvo prieš susitikimą Mano asmeninė nuomonė, taip. Panašu, kad radom kompromisą, tai taryba įvertinus, jeigu tenkins sprendimus, tai streiko nebus. Ačiū labai. Dėkui. Ai, dar vienas klausimas, galima dar jūs trumpai? Taip. Čia buvo ta statistika skilta viešai, kad kiek mokytojai uždirba, ar visiems domino agentūra buvo paskelbusi, ir jūs pats piktinoties prieš keletą mėnesių, sutinka dabar su ta statistika, kad mokytojai iš tikrųjų tiek vidutiniškai uždirba, gerokai viršijantis vidutinį darbą užmokestį šalyje? Žiūrėkit, va čia šito vietoje tai reiktų skaičius paimti, nes 2019 metais, kai mes pasirašėm kolektyvinę sutartį, šakos kolektyvinę sutartį, ta pati formuluotė buvo, kad šalies nes atlyginimus skaičiuoja valstybinė duomenų agentūra. Kada pradedama skaičiuoti skaičiais kiekvieni, kiek kaip supranta savo, tai to susikalbėjimų ir nėra. Dėl to mes... Tai jūs nepiktina dabar, tai visiškai, kad tie skaičiai galbūt netitinka, ką profsąjungos skelbė pačios, kiek mokytas uždirba. Žiūrėkit, mes skaičiuojam pagal tai, mes negalim apeliuoti į skaičius, kurie pateikti valstybinė duomenų agentūra. Nes nu, nėra kitos įstaigos, kuris skaičiuoja. Dėl to mes ir esam susitarę, kad iki kitų metų balandžio, gegužės pirmos dienos, su ministerija ieškosim naujos formuluotės,
kad būtų visiems aišku, kaip realiai skaičiuojamas tas darbo užmokestis. Jūs vis tiek bendraujate su profsąjungos nariais, jūs galit gal pasakyti, kiek mokytojas šiandien vidutiniškai uždirba, koks jo atlyginimas yra. Nes aš esu matęs daug labai jūsų pasisakymų viešoje erdvėje. Koks yra mokytojo atlyginimas šiandien? Mokytojo atlyginimas pagal tai, kaip yra nustatyta įstatyme, nes yra įstatyme numatyti pareiginės algos, pareiginė alga, tai į rankas nuo 960 iki 1300. Čia be priedų. Bet čia viskas priklauso, jeigu mokytojas dirba pilnu etatu, pilnu krūviu. Jeigu jis dirba mažesniu krūviu, tai automatiškai jisai mažesnį gauna, jei dirba didesniu, gauna didesnį. Viskas, ačiū labai. Dėkui. Pabaigai. Ne, dar su kitas bus aukštai mokyklės. Aš profesinės sąjungos sandarbą, aš norėjau pabrėžti, kad mes buvom iškėlę dar papildomus reikalavimus dėl darbo krūvės skirstimo. Tas aktualu yra labai. Toliau dėl atstovavimo profesinių sąjungų. Na ir dėl suminės darbo laiko apskaitos įvedimo. Jeigu įsivaizduojat, kas tai yra, suminė darbo laiko apskaita, tai na ir pavyko su tart, kad prieš įvedant darbo, suminę darbo laiko apskaitą, už kurią, kaip žinot, nemokami yra viršvalandžiai, tai bus derinama, gali pasitaikyti tokių situacijų, bus derinama su, ne su kažkokiais lygmenim, bet su įstaigoje veikiančia profesinė sąjunga. Toliau buvo klausimai iš sutaupyto darbo užmokesčio fondo lėšos, kai gaunasi labai įdomus toks, sakykime, perspektyvinis dalykas. Nes kiekviena mokykla, kiekviena mokymo įstaiga sutaupo darbo užmokestį metų gale ir jis būna neaiškiai kažkaip padalinamas, ne, premijavimui ar paskatinimui. Nu, principe turėtų būti panaikinta premijavimui turėtų, bet jis yra, tai čia bus derinimas irgi su profesinė sąjunga, nes labai tai yra svarbu, nes vienas mokytojas gauna 50 eurų, o kitas neaišku, kiek gauna. Kiek pas jūs profsąjungų yra narių? Pas mus narių yra 16 tūkstančių. 16 tūkstančių, 16 jau buvo. Konkrečiai patiksime. Jūs tik pasibendraujat tarpusavyje. Pabendraujame, mes atlikom apskaitą. Jiems atlyginimus, manot, pakankamas mokytojų atlyginimas yra? Aš pasakysiu taip, mes atlikom tikrai apklausą visų elektroninių paštų ir susirinkimuose. Ir tas reikalavimas, kad tuoj pat imtis tokio kraštutinio atvejo, nesulaukiant derybų pabaigos visiškai, tai buvo, bet jis labai nedidelis. Jeigu taip išėjimus iš 100 apklaustų, vienoj vietoj, tai 5-6 gavome tokią mintį, kad imtis ir kraštutinės priemonės. Bet jūs sakot, ar pakankamas mokytojų atlyginimas yra? Šiandien jūs dabar sutarėt su ministerija, kokie galėtų kilti? Mokytojai atsako taip, mes pripratome dirbti dideliais krūviais. Jeigu didelių krūvių dirba, tai jis dar dėl atlyginimo sako moko, bet mes norim, kad mes dirbtumėm normaliu krūviu, vienu etatu. Ir tai uždirbtų... sakot, mokytojai susitaikė su atlyginimu? Ne, jie tikisi vis tiek, jie tikisi, kad nuo sausio pirmos dienos priimtas tas sprendimas didės ir kad nuo rugsėjo pirmos, tik buvo mūsų sandarbas buvo iškeltas reikalavimas, kad sausio pirmai dienai didint žymiai didesnių procentų. Bet čia kategoriškai susikirto tos nuomonės, vyko ginčiai. Na, aš jau ir 18 metais buvau ir čia pati ministrė. Pirmininkė sėdėjo va tuose rūmuose, kaip, kad atsimenat, kaip lindo per langus. Bet dėja, reikalai nejuda. Taip sparčiai, kaip mes norėtumėm, ar ne, bet vis tiek manom, kad vienas žingsnis po kito mes turim sudaryti šansą vis tiek ir parodyti, ką ta vyriausybė gali. Ar nieko nebegali. Tai kažkokie žingsniai mūsų pasiekti ir aš, kaip minėjau, iš teisinės pozicijos, taip pat ypatingai dėl kai kurių kitų klausimų, kurie dviprasmybės keldavo darbo kodekse, mes tą nustatėm kolektyvinį sutartį. Va, taip pat norėjom, aišku, ir iki mokyklinio ugdymo įstaigose, kad viešas stebėjimas, jeigu įsivaizduoja darželinukai, kad būtų stebimo per nuotolį, kaip paskiriamas yra tas stebėjimas, nu, įsivaizduokit, kai grupė ateina kitas suaugęs darbuotojas ir stebi, kaip veda, sakykime, kaip koks darbas yra auklėtoje, pavyzdžiui. Tai, bet nesutiko ministerija, sakydama, kad tai na, gali pažeisti, kad tai yra, kad tai gali kirsti su Europos Sąjungos duomenų, bendrojo duomenų apsaugos reglamentu.
Na, tai norėjom, nes toks pageidavimas buvo labai didelis iš įstaigų, iki mokyklinių įstaigų, va, dėl tų, kaip pasakyti, pastovių stebėjimo, nes kartais pasitaiko tiesiog tas nepasitenkinimas dėl aplinkos darbo. Ir manom, kad šitai vietoj keletą pakeitimų pasiekim. Kaip vyks toliau, daugelis mokytojų išreiškia tokią poziciją. Bent sandoros mūsų išreiškia, kad duokim šansą padaryti darbą ir pasižiūrėsim vasario mėnesį. Kiek pakėlė, kokiu lygiu pakėlė ir kiek padidėjo. Ir kiek iš tikrųjų. Na, mes šiandien su ministru aiškinamės, kiek vienas etatas iš tikrųjų taip ir yra. Jeigu tas vadinamas vienas etatas, tai jo ir yra, kad 1050. Ačiū. Ačiū labai. Ja, ačiū. Dar vienas žmogus. Ja. Ar aukštųjų situacijų domina? Nu, viskas domina Lietuvoje. Jūs patenkinti susitarimą? Visi sutarėtų, tai visi ir patenkinti? Iš esmės, jeigu pasižiūrėti, kaip keitėsi šis susitarimas, tai kažko tai ypatingai naujo nebuvo sutarta, nes tiesiog mes... Kaip čia taip išeino, kad prieš tai negerai buvo, dabar nieko naujo neatsirado, viskas gerai. Tiesiog ką mes patikslinom? Patikslinom darbo užmokesčio kelimo grafiką. Sutarimas, kaip buvo 150% nuo vidutinio darbo užmokesčio aukštajam mokslo, jis taip ir liko. Tos problemos, kurios buvo keliamos dėl to, kad 150% nuo vidutinio darbo užmokesčio, vertinant pagal skaičiavimo metodiką, na, netiksliai yra matuojamas, jos iš principo dalis jų išliko. Tai yra, ką mes patikslinome, tai pirmas dalykas, patikslinome tai, kad valstybinė duomenų agentūra, skaičiuodama aukštųjų mokyklų darbuotojų vidutinį darbo užmokestį, neskaičiavo kolegijų, o kolegijų darbo užmokestis jis yra ganėtinai ženkliai žemesnis. Tai įtraukimas iš esmės davė korekciją, tam tikrą korekciją padarė šiame susitarime, dėl ko mes iš tikrųjų tam tikrą prasme džiaugiamės. Ir ką mes gavome šitoje vietoje, gavome tai, kad nuo sausio pirmos 10% didėjo darbo užmokestis, o nuo rugsėjo pirmos dar 18,7%. Tai iš tikro ši suma leis šiek tiek atsverti tuos ekonominius iššūkius, su kuriais susidūrė aukštasis mokslas ir konkrečiai tiek dėstytojai, tiek neakademiniai darbuotojai. Ir kas dar lieka svarbu, tai yra svarbus dalykas, kuris irgi patikslinimo susilaukė ir jau dabar aiškiai yra apibrėžta, tai, kad greta to, kad kyla darbo užmokestis minėta apimtimi dėstytojams ir mokslo darbuotojams, jis kyla kartu ir neakademiniams darbuotojams. Neakademiniai darbuotojai mūsų sektoriuje kelis kelimus buvo užmiršti ir jų algos nesikeitė. Tai dabar tikimės, kad iš tikrųjų pajus algų pakelimą ir šie žmonės, kurie irgi yra be galo svarbus aukštajame moksle, nes aptarnauja tiek dėstytoją, tiek studijų procesą, tiek kartu sukūrė ir galimybę studentams įgyti papildomas žinias. Viskas. Ačiū labai. Dėkui jums. Mhm.